Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam. Duok paskambint. Duok paskambint. Ne, nu, duok paskambint. Labas ir vėl trečiadienis, 22 valanda ir jūs žiūrit du TV laidą Duok paskambinti. Čia mes pasikviečiam žinomą Lietuvos žmogų, atimam iš jo telefoną ir neriam į to telefono gilumas ir žiūrim, kokių įdomių istorijų galim rasti. Šiandien mano viešnia, žymiausia Lietuvos Erika Vitulskienė, Erika Vitulskienė, labas. Labas, Erika, čia galim normaliai sveikinti, žinai, lauke dabar kumšiais. Kaip gyveni? Įdomiais laikais įdomiai. Nebaisu, eiti čia tai tokia laida, kur atima telefoną. Čia, žinokit, telefonas, jeigu jisai dingsta iš rankos, aplamai mano gyvenimo, mano dienoje, man yra vidinė panika. Rimtai? Aš matau, kaip tu dabar sėdi, žinai, susispaudus keliukai, ne, netingit, netingit. Nes, žinokit, čia yra kaip širdies stimuliatorius. Okay. Šiaip daug kam yra ir nuotaikos matyti gerinimas. Tu atsimeni, koks buvo tavo pirmas telefonas? Kada tu įsigėjai? Nokia, aišku, Nokia 330, čia visi tikriausiai taip. Taip. Okay. O kada tu jis turėjau? Mokyklai buvai? Mokyklai buvau ir aišku, mėgstamiausia veikla su juo, tai nes kadangi skambinti rašyti žodžių negali, nes daug kainuodavo. Taip. Nu, ar prasideda rašymo žodžių. Tai kas, ką veikti su nu, tą... Gyvatėlė. Gyvatėlė. Turėjai kada nors klasė geriausią skorą? Nežinau, žinokit. Ne, kažkaip klasė to nesidalinom, bet kiemį tai tikrai turėjau. O, šaunuolė. O kuris telefonas tau kelia tokius gražiausius prisiminimus, kurio labiausiai pasilgsti? Žinokit, nežinau, gal pirmo Apple'o, nes ten... iPhone'iuko ta, ne? Taip, iPhone'iuko jo. Ir ten ir fotkės jau kokybiškos, jau ten, žinot, tų fotų ten milijonai tikriausiai. Ir reikia ištrinti, nes netelpa kitos, nu ten žodžiu. Taip, taip, taip. Bet dėl to, kad fotkės tikriausiai, tai jau fotkintasi visaip ir visur ir viskame ir viską. Labai gerai. Nu, mes dėja nuotraukų nežiūrim mūsų labai, bet tikrai būna labai įdomu. Tai Erika, tas pats pasakymas, kaip visiems svečiam, duok paskambinti. Gerai, tu atrakinu. Esi kada nors, yra kas nors atėmęs iš tavęs telefoną? Ne, žinokit, ačiū Dievui, ne. O pametus esi? Ne, irgi turiu tokį atskubės jausmą perdėtą, kad nepamečiau. Bet aš turiu žmogų šalia savęs, kuris per pusę metų šešis telefonus yra pametęs. Yra toks, ne? Toks berniukas, kuris eina ir mėto. Gerai, gerai. Tai taksą palieka, tai vėl kažką, tai žinokit. Wow, okei. Okay. Okay, pradžioje mes visą laiką padarom pirminę telefonų apžiūrą. Šiaip tikrai matosi prižiūrėtas daiktas. Juodas viršelis, jokių mandryščių, jokių čia reiškia grožių ir panašiai. Klasika. Nu, aš labai taip paprastai. Taip. Okay. Ir būna įdomu visą laiką apžvelgti, ką mes matom atidarę. Gėlė, rožė, ne kokie nors vaikai, ne šeima, gražesni dalykai. Kas yra tiesiog, kas yra ant dekstopo. Ai, kas telefonė? Jo, štai ne? Aš nesu štų ten, kur ten bučkį dedu, kokį ten ar kažką. Nu, tiesiog, jisai yra darbinis daiktas. O nebuvo taip, kad eidama į laidą pasikeitė, nes čia buvo pas mūsų svečių, kurie nepasikeitė savo šito ekranio paveiksliuko ir išlindo netikėtų dalykų, pavyzdžiui. Ne, nėra, žinokit, atnešu, va, širdį rodau jums, va, čia buvo pusę širdies, va, jums. Okay. Bet šiaip labai gražu žiūriu, dekliukas paprastas, čia kortelių kokių nededė. Šiaip dažniausiai, va, parodysiu truputėlį, dedu, va, 5 eurus čia. Va, ir tu taip dabar tai neturiu čia jau, bet jis yra visą laiką, čia būna 5 eurai, kodėl? Todėl, kad su vaikais į parduotuvę ir visą laiką kažko reikia, žinai, tai kažką nupirkė. Išsiauklėjai taip dabar jau turi? Dėl to, kad mes einam pasivaikšti, pavyzdžiui, ilgiem atstumom, tai reikia tada gerti, tada dar kažko reikia, tai kažką tai užsukam parduotuvę, nes mes jau kai išeinam, tai išeinam. Tai taip jau normaliai, žodžiu, keliom dienom iš esmės. Gerai, tai ką, nerim į telefoną, viskas tvarkoj, paprasta gražu, pažiūrėsim, ką mes viduje galim rasti. Pirma užduotis mūsų laidoje yra bauda. Jis tik baisiai skamba, bet čia yra tik tam, kad žmogui būtų lengviau save motivuoti atlikti užduotis. Tai jeigu bus kažkuri užduotis, kur tu nenorėsi daryti, sakysi, ne, čia yra nesąmonė, aš atsisakau, mes galim tada padaryti baudą, keliauti toliau ir įsirašyti naują baudą, pavyzdžiui. O bauda yra paprasta. Tu storius keli turbūt, esi aktyvi naudotojai, jo, nes nu, kaip dabar taip žinai. Biški esu. Biški daro, ne? Tai va, čia mes turim tokius storių paruoštukus. Tu dabar išsitrauk vieną iš jų ir mes įrašysim video. Gali, paskaityk garsiai, kągi tu ten išsitraukiai, kiek sėkminga tavo ranka. Mėly mano sekėjai, noriu pripažinti, aš sergu labai reta liga. Mano oda kaip chameleono, kada nori, tada keičia spalvą. Šiuo metu mano nugara yra rudos spalvos, o kaip manote, rankos ir veidas balti.
Gal kas nors galite man padėti. Ok, nu va taip pat, mes žodžiu bandysim tave užtrolinti, jeigu tu neklausysi mūsų užduočių. Gerai. Tai va, tai aš dabar tiesiog paimu ir rašau tavo story, nekelsiu jo, dar tik užsaugusiu. Taip, bet turi būti tikinama, gerai? Yeah. Tu savai žodžiu turi pasakyti, kad tau tikrai yra su oda bėdų ir tavo nugara ruduoja. Ypač pavasarį, rudenį, nes krenta lapai ir tau irgi trūksta saulės. Gerai, 3, 2. Jėzau, turiu problemą, esu kaip chameleonas. Mano oda ruduoja nugara, o veidas rankos baltus. Nežinau, ką daryt, kas gali man padėti šio klausimu. Labai gerai, turim. Aš jau patikėjau, spaudžiu, kad užsaugom, taip. Ir kadangi telefonas bus mano rankose viso tados metu, tai jau, kai reikės, mes ją įdėsim, va, ačiū. Taip, keep, taip, keep, nu, gerai, mes turim, labai gerai. Tai va, tai dabar bus žymiai lengviau apsispręsti, kai reikės kažkokią užduotį atlikti. Dabar keliavom į pirmą mūsų užduotį. Pirmoji užduotis mūsų laidoje vadinasi skambutis draugui. Čia mūsų viešnia išsitrauks netrukus klausimą ir bandys skambinti kažkam iš to, ką aš pasiūlysiu ir gauti atsakymą į tą klausimą. Klausimo atsakymą mes to išsiaiškinsim netrukus. Mano kūnas stinksta, aš žinau, stinksta, kad baisu. Čia nuolat eina pranešimai, kad kažkas kažką parašė, žinutė, žodžiu, pažiūrim, ką mes turim. Ir patį lengviausią klausimą, kiek yra 2x2, tai yra šitas klausimas ir jisai yra... Kas jam parašyta? Kuriam kunigaikščiui valdant Lietuvą buvo Lietuva buvo didžiausia pagal savo teoriją. Teritorija, atsiprašau. Taip, jaudinės, aš irgi. Jo, žinokit. Tu žinai, kuris kunigaikštis valdė? Čia visi vaikai žino. Vytautas? Vytautas, nes didysis, tai žinai, čia... Tai viską taškė, nešė ir vilko į Lietuvą. Taip. Tai Vytautas didysis yra atsakymas. Ir mes dabar keliavome tavo kontaktų sąrašą ir žiūrėkim, kamgi mes galėtume paskambinti ir vat, vidury dienos sužinoti labai labai rūpimą klausimą. Taip, ateinu į tavo kontaktų sąrašą, iškart labai keisti dalykai prasideda. Taip, tikiu. 10 000 eurų palanga, kas yra? Kas čia yra? Čia yra užsakovai. Ai, užsakovai? Ai, tu taip užsaugai pagal sumas? Taip, ir pagal sumas ir visai, žinokit, ten tikrai yra įdomių pavadinių. O tai kaip tu atsikaminis, kai, laba diena, Čerika, čia jūs turbūt 10 000 palanga, taip? Kaip tu vardą atsimini? Ne, žinokit, aš vardų net nesivarginu įsiminti, tiesiog klausiu datomis. Datomis, viskas datomis, viskas okay. Yra datom. Gerai, aš tos skaičius jau prabėgau. Yra dar vienas šiaip labai įdomu. Ai, ne, čia okay, čia su... Ten jau keiksmažodžių neskaiti gerai, garsiai. Yra keiksmažodžių išvadinta? Yra. Wow. O kom žmogus nusipelno, kad būtų keiksmažodžių? Todėl, kad niekada jam nebekelčiu rogelio. Tiesiog, ne? Taip, okay. Čia ignoravimo ženklas. Gerai, kas yra Agnė čiožimas? Čia yra mano mokytojo čiožimo. Kai dalyvau projekte čiožiu ant ledo, tai čia yra viena fainiausių, nuostabiausių įvaro jausmų ir turbūt technikos asė. Tai yra... Tu dabar taip sakai dėl to, kad tave filmuoja iš tikrųjų. Ne, žinokit, čia žmogus, kuris sustinka 3 sekundės ir visą laiką prasijuokia. Nu, prieš šių laimą neturi... kitaip ir kažnekė. Gerai, kas yra... Agneta Gabalytė. Taip, čia yra Agneta Gabalytė, čia yra... Čia ta pati? Mhm. Taip. Ta pati čia žiūrė? Ne, tai kodėl čia Agneta Gabalytė, tai yra Gabalio dukra. Aš ne vieno žmogaus nepažįstu Lietuvos, tai man turi dukra. Rositos dukra. Taip. Geresnė už čiožimo mokytoją ar blogesnė? Agne mūsų darbinis labiau santykis, Agneta. Tai blogesnė, supratau. Ne. Kas yra Alfredas? O, žinot. Tiesiog. Ai, kursiokas, mano, prieš 1000 metų. Ir tu jį vis dar turi. Kažkodėl. Kažkodėl, vat vaigo. Na, kažkaip netrinu. O kas yra Almantas sekta? čia irgi iš tų tokių, kur nekelt ragelio. O kas yra per sektą? Kas čia yra? Tau siūlė į meilės paskatą ateiti? Kas čia? Ką? Ne, čia tiesiog žmogus, kur tiesiog nekelt ragelio. Žodžiu, paprastai durutai. Taip. Okay. Kas yra Antaniukštis? Antaniukštis mano kursiokas ir geras draugas. O susirašinėjate ar irgi tik laikai, jeigu prireiks? Ne, čia yra jau draugas. Jau susirašinėjau. Ok, yra Audrius. Tiesiog. Kodėl, pavyzdžiui, nekiek mažai užrašiai, nei kažkokios sumos prie žmogaus, tiesiog Audrius, kaip manai, kuris čia? Nežinau dabar, bet tikrai nežinau, kas yra Audrius. O kas yra, pas tave beje, yra bent 5 aurika, nuo aurikos iki aurikutės eina. Jo. O tai kas yra aurikutė, kuriuo meiliausia pati geriausia čia? Čia yra irgi draugė mano, tokia širdies žmogus mano, nu čia žodžiu mano ratas artimas. Ok, bagis, čia žmogus ar daiktas? Begis. Ar begis? Begis yra irgi iš Merūno kelio žvaigždės palikimo. O draugas ar čia tiesiog? Čia Merūno gal kolega buvęs. Ok,
Bet čia kokių yra pas tave keistų. Taip yra. Yra bendžiai, abu du po vienu numeriu pakišti. Čia taip ir realiai. Taip. Skambini vienam, abu du atsiliepia. Alio, mes dviese, taip, mes visada kartu. Boksas, čia kur? Čia treneriai, manau. Eini paboksuot? Taip. Kodėl tu, kad paskui merūną galėtum daužyti? Ne, dėl to, kad reikia išlieti visas neigiamas emocijas. Ai, vyro negalima mušti. Taip, ne, vyras yra pagarboj pas mane ant piedestalo. Okei, okay. Butkus kas toks yra čia? Butkus, Andrius Butkus, mano šokių partneris buvęs. Česius Ritkos yra, labai geras. Kas yra Česius Ritkos? Atrodo, kaip vakarėlių siela turėtų būti. Česiu! Yeah, Česius! Kas yra Česius Ritkos? Čia merūno giminė. Okei, geras dėdė? Geras. Geras, labai gerai. Daina Gudinevičiūtė pas tave yra? Gali būt. Gal matau, yra, taip. Tai yra, tai tikriausiai, wow. Jeigu tu matai, tai yra. O kaip tu, o tu atsimini, kaip tu gavai, pavyzdžiui, numerį žmogus? Žinokit, nelabai. Tikriausiai, gal kažkada skambina kažkokių klausimų ir... Okay. Daiva Obelį. Šiaip Merūnas yra nemažai bendradarbiavęs kartu. Tai. Ai, čia žiūrėjau, maišosi pas jūs. Čia jo darbas ir laisvalaikis, mano čia viskas yra. Mano čia skaus širdies stimuliatorius. Tai aš jaučiu jau, kaip tu linkstring link jo. Jo, bet baisu, kad jį laikė rankos. Okay. Kas yra Daiva Obeliai? Čia yra Obelį yra toks miestelis, taip. Kaimelis, Obelių festivalis yra ir Merūnas yra jo globėjas. To miestelio? Taip, festivalio dainų. Ai, gau, kad miestelio, kaip meras atvažiuoja, užeina į namus pas ką nori, kada nori, sako, sveiki, aš jūsų globėjas. Taip, Merūnai, užeina. Ne, festivalio, Obelių muzikos. Kaip gražu. O kas yra darbas tiesiog? Didžiosiam raidėm beje. Jo, didžiosiam raidėm ten, kur darbas, dažniausiai būna didžiosiam raidėm. Tai kuris čia darbas? Keli darbai pas tave? Čia, žinok, pas mane tai daug darbų, bet nežinau, dėl ko aš čia, taip, ką čia Nes tas yra didžiosiam darbas, yra paskui darbas mažesniem, nes ten jau cili parašyta, cili matyt, o čia yra darbas tiesiog. Tai gali būti, kad kažkas nuo senų laikų už darbo likė. Čia ne pravardė. Dažniausiai būna taip, kad aš, pavyzdžiui, nepristato žmogus skambina darbo ir aš nežinau, kaip užvadinti vardu, ar kažkaip tai, ar kažkokį duoti pravardę, tai rašau tiesiog. Okay. Bet pas savai labai įdomi, vieni, pavyzdžiui, žmonės yra didžiosiam užvadinti, kitom mažosiam. Tai dažniausiai darbo sfera yra didžiosios, o mažosios raidės yra jau laisvalaikis. Okay. Kas yra Deividas Turkija? Čia kažkas, ko Merūnas gal nežino. Ne, Deividas Turkija yra, Merūnas jį gerai žino. Žmogus susipažinom Turkijoje kartu, bendravom, leidom vakarus. Ir paskui, ką nors savo bandė parduoti jums ten, kilimų pardavės koks nors, ne? Ne, tiesiog iš Lietuvos žmogus. Davis Woodžio, pavyzdžiui, kas čia yra? Čia bus irgi darbinis klausimas, tikriausiai. Dėžės yra. Irgi, va, darbinis irgi. Klausimas, teisingai. Bet pasai konkrečiai, va, taip, be jokių, jo. Ne, aš ten nesi, nu, ten nebent kokie anačkai, indručiukas, tokie, žinai, kur. Okei, domas yra tiesiog, domas. Domas, tai yra irgi darbinis klausimas. Darbinis klausimas. Taip. Dovidas. Irgi bus darbinis klausimas. Dovilė Filmanavičiūtė. O. Va, tai irgi čia ir draugystė, ir darbinis klausimas, čia, žodžiu, o. Sumaišyti santykiai. Dovilė šiaip dažniausiai dedasi tokia esanti viską žinanti, žinai. Galim jai, pavyzdžiui, paskambinti ir paklausti, kas buvo žmogus, galima. Kas buvo kunigaikštis. Galima. Pabandom ir pažiūrėsim, kaip jis, ar tikrai jau čia tokios draugės, kaip tu man pasakoji. Jis gal tau net ragelio nepakels, žinai. Va tada tai draugystė, tipo, ne? Okei, okay, jung garsiakalbį. Aha. Ir norim išgirsti. Beje, turėsim tik minutę laiko, kai pakels ragelį išsiaiškinti atsakymą. Jeigu neatsako, kitam žmogui skambinsim. Ne. Ko? Matyt, vaiką migdo. Vaiką migdo. Bet tai draugės skambina, klausyk, vaikas ir taip užmigs. Vaikai yra numeris vienas mūsų gyvenime. Okay. Druska ir pipirai. Oi, nežinau, čia irgi net neatsimenu. Pas kurio druskienė šalia. Reikės, druskienė tai mūsų muzikos mokta, Merūno muzikos mokta. O jį dar reikia muzikos mokint? Reikės daug ištrinti, supratau aš. Šiaip reikės prasidinti, o taip palauk, Merūnas dar turi muzikos mokytoją? Mokyklą jį atrado būtent šitą moktą, Ai. Kad sigirdinuoja ir kad paskatino jį tobulėti į priekį. Kaip gražu. Edgaras klasiokas yra mažosam raidim. Taip, tai čia klasiokas ir Edgaras yra. Ką mes čia dar galim tokio rasti įdomaus? Edis Riviera kas yra? Čia vardas ir pavardė, ar čia vietovė įdomu? Nežinai, čia tokių keistų labai šiaip, tikrai reikėtų prasitrinti. Jo, aš supratau, kad jau reikia. Kol telpa, tol grūdė, taigi žinai, šiaip tai, kaip su nuotraukom, tai tol, kol nereikia telefonas, kad jau viskas. Taip, kažkokia Eglė astrologija, kas čia yra? Oi, čia yra labai įdomus žmogus, man prieš 30, prieš patį 30-metį prasideda, žinot, ieškojimas savęs, daug klausimų iškyla. Taip. Ir aš pagalvoju, kad man reikia nait pas astrologiją, tai čia vat, būtent ta Eglė yra, pas kurią aš ėjau. A, gerai man, pasakė. Nu, žinokit, visai įdomi ir daug supratau, kodėl aš vienu ar kitų klaidų gyvenime darau, nes tiesiog aš gimiau tam klaidom daryti. Wow.
Wow. Taip, žinokit, visai buvo įdomu. Nepykčiau, nesakyčiau, kad kokio nesąmonė ir kažką per... Tvarkoj. Nu, kaip čia taip gražiai, žiūrėk. O kas yra eglutė su beveik pusė šypsenėlės? Čia yra mano klasiokė irgi, mano čia jau draugė, čia jau, jau draugytė. Ką jinai galėtų dabar veikti, gal paskambiname eglutė? Jinai irgi turi mažą liliuką, žinokit. Tai tikrai, visi... tikrai pakels ragelį. Jau mes matėm, skambiname eglutė su garsiakalbiu ir per minutę laiko bandom ištraukti šios atsakymą. Bandom. Beje, gali išduoti, kad esi filmuojama? Čia, gerai. Čia, jo, nieko slapta. Eglutė pakel šokio ragelį. Eglutė pakel ragelį. Ir šokio jinai tą padarys. Nes šiaip mes bendravom labiau žinutėmis Facebook'e. Tai žiūrėkit dabar, draugystė biškį atgaivinsit. Klausau. Labukas, eglučiukai. Sveika, sveika. Dalyvauju tokioje laidoje ir mano telefoną paėmė ir surinko bet kokį numerį, žodžiu, surinko tavo numerį. Tu turi man padėti atsakyti klausimą, kuriam kunigaikščiui valdant Lietuva buvo didžiausia pagal savo teritoriją. Tai Vytautui. Hey, yeah. Bravo, bravo. Labas, labas eglutė. Labas. Mano vardas yra Timūras ir aš esu pavogęs Erikos telefoną valandai laiko. Kaip tu gyveni, eglutė? Gerai. Ar viskas gerai? Jo, viskas puikiai. Niekas neskriaudžia? Ne, tikrai ne. Vaikas klauso? Klauso ir vaikai klauso, viskas gerai. Kaip gražu. Va, žodžiu, paskambinam puikiai draugai. Eglė, ačiū, tu išgelbėjai Eriką, uždirba jai pirmą tašką mūsų laidoj. Aš linkiu to labai geros dienos. Dėkui jums irgi. Viso. Wow, kaip gražu. Bravo! Pirmas taškas tavo ir pasirodo Filmanavičiūtė nėra tokia gera tavo draugė. Taip kaip ir jeigu ką. Keliaujam toliau į antrą užduotį. Kita užduotis mūsų laidoje vadinasi comment out. Čia mes neriam į svečio komentarus, į sekamus žmonės ir ten žiūrim, ką seka ir parašom kokį nors ne visai draugišką komentarą, tikėdamėsi, kad galbūt atrašys. Erika, tu Instagramo ar Facebook'as didesnį naudoti? Aš naudokio? Visokio ir tokio ir tokio. Tai gal Instagramo dabar, kadangi Instagramos era dabar yra. Bet Facebook'as jau čia yra toks artimesniem labiau, ne? Jo, gal labiau artimesniem, arba labiau gal pažįstantie mane. Tai mes turbūt į Facebook'ą nersim, nežinau, čia yra tokių komentarų. O šiaip tu rašai, ką nori internete, ar biški filtruoji savo žodžius? Žinokit, komentarų, tai nesu gyvenime prašinėjant komentarų, tai šiandien bus pirmas komentaras. Turim tai. Tikrai taip. Jūs galit patikėti, Erika nerašo komentarų. Ir aš jų net neskaitau. Ir jeigu aš žinau kažką apie komentarus, tai tik todėl, kad mano draugės ar matei, kad perskaičiau, ar skrinšotą kokį siunčia, ar kažką, tai žinokit taip. Tai praktiškai viskas, istorinis Lietuvoje įvykis. Taip, reikės dabar paminklą statyti. Dabar aš bus komentaras toks, tai kur jau jie nėra labai draugiški, taip, šitie komentarai nėra labai draugiški, bet čia yra tik tam, kad su tuo žmogum, ką mes parašysim, draugystė sustiprėtų, žinai. Jo, jo. Geriausių draugų tampi tada, kai labiausiai susipyksti ir susitaikai, ne? Jo. Erika, aš bet gerai, to tikiu, nu, gražiai, tai kažką gražaus. Pati gražiausia, ką čia tikrai nebus apie laimę ir džiaugsmą. Žiūrim, ką turim, garsiai. Nelabai suprantu, kodėl visi taip stumia ant tavęs soc tinkluose. Juk čia tu tikras angelas palyginus su realiu gyvenimu. Tai kaip ir normalu, dar visai neblogai. Angelas, nu, va, tas angelas žodis visą susižvelina. Va. Tai visai neblogai, čia gerai, dar pasisekė, labai, labai sėkminga tavo ranka, gerai, nerimi tavo Facebook'ą ir pirmasis dalykas, va taip žiūriu, įdomu pažiūrėti, ką tu seki, Šarūnas Karvelis, tu jį pažįsti? Nežinau, dėl ko aš jį seku, gal nežinau, tiesiog neatsakysiu. Lietuviai Tenerifėje įdėjęs kažkokį postą apie namą, čia nuoma matyt yra taip, aktualu. Tai įdomiuosi jo visur, kur galima nuskristi ir kur galima palisėti. Pasilgai skrydžių. Na, šį kartą tai labai pasilgau ir šią dar vasarą neilsėjausi, tai taip labai jaučiuosi pervargus ir noriu kur nors... kad mane kas nors išgabent negyvenimo salą. Supakuotą į dėžę. Tai prašau, išsiųskite, prašau, DPD, galima kurį. Oi, ok, žiūrim, kas toliau. Bet žodžiu, jau čia matau, ponas Karvelis tau siūlo, kaip ir neblogą variantą gal visai. Kas yra Laura? Ne. Laura tai yra draugė iš užsienio. Va šitai galima, bet nai, nu gerai, galim šitą. O kokio tipo draugė jinai yra? Kaip tai esi seniai pažįsti? Čia tokia draugė, kuri... Aš senai ją pažįstu. Čia artima draugė, matėmės kartu visko. O, ok. O tai čia nuo kaip seniai, nuo dar mokyklas gal kokios? Ne, čia gal nuo šokių projekto labiau. Tai čia kokio 10 metų atgal. Ok. Tai gerai. Nu, mes turėkim ją mintį. Laura, ne, visai galėtų būti variantas. Kas yra Aušra Tamašauskytė? Žinokit, nežinau. Bet tu ją seki kažkodėl, tau reikia žinot, kai jinai idėjo. Kažką jinai turėjo matyti gerą kokį postą, kada nors gyvenime. O kiek tu sekėjų turi?
Aš sakėjau, čia tam... Aš tingi žiūrėtų man pasakyk. O, žinokit, tikrai, aš žinokit, net neturiu vietos jų priimti visų. Gal ir norėčiau priimti, nes tikrai būna įdomių žmonių. Ir tarp kitko turiu ne dvi nuostabas draugystės būtent iš Facebook'o. Rimtai? Tikrai taip. O kaip taip įmanoma iš Facebook'o draugus? Tiesiog parašė žmogus žinutę, atrašiau ir taip gavus, kad labai, labai sutapo daug kur nuomonės. Ir su viena yra iš Klaipėdos pana. Tai netgi ir Klaipėdoje buvom sutikę ir dabar esam, mūsų vaikai yra draugai, mes esam šeimom draugai. Ir kita yra iš Vilniaus, irgi esam šeimom draugai. Ir su vaikais draugai. Turim tai. Irgi turi du pametinukus, kaip ir mes ir vienas herkus, tai va dėl to kažkaip tas labai aptarėm. Šiaip vaikų turėjimas padeda su nepažįstamais žmonėms kalbą užmėgsti. Jo, yra šitas. Okay, Ieva Tamulytė. Kas čia tokia, tu ją žinai? Nelabai. Nes čia kaip smagu prisiminti, širdelė, slelė. Taip, žiūrim toliau, ką mes čia dar galim tokio įdomesnio rasti. Paskui žiūriu, yra... Yra okay, naujienų portalai, čia žiūriu, visi turbūt sekami yra. Kas yra Marija Pilat? Irgi nelabai žinau. Irgi kodėl nelabai. Aš sakau, aš, nu gerai, aš susitvarkysiu telefoną, supratau, po aš tik klausiu draugės. Remigijus Žemaitaitis yra draugas. Va, tavo. Taip, nes Remigijus labai skaniai gamina valgyti, kodėl aš tai žinau, todėl, kad kakadų laidoje buvom kartu ir jisai gamino ten valgyti. Tai va, tai bet jis tik vieną kartą, šiaip gal ten, žinai, pasisekė tiesiog. Nu tai va, bet o, už tą sėkmę reikia žmogų okay. Plėkšlot per petį. Tai žodžiu pažįstami, keliai susikirti, okay. Palauk. Bet kaip būtų gerai, jeigu mes šitą komentarą Remigijui rašytumėm. Žiūrėk, nes labai gerai, tipo, visi galvoja, kad tu toks, o realybėj toks, žinai, tipo, ir rašykim šitą komentarą Žemaitaičiui. Dabar vis tiek, žinai, nu, nori tų draugų turėti. Jo, o Erika. Bet tu paskambinsi, jie pasakysi, kad čia aš neprieko. Tai jau, Erika, aš kai tau atiduosiu telefoną, čia bus tavo reikalas. Atskambinti, ateną parašyti, ar tiesiog spėti ištrinti, jeigu nieko nesureaguos. Šiaip Žemaitaičiui, manau, labai tiktų šitą citatą. Gerai, galim rašyti. Gerai, važiuojam. Aš spaudžiu komentuoti, tu surašyk tekstuką, savom rankom, nežinai, nusikaltimą darai tuo, o ne aš. Toks šio palaikysiu kortelę, bus žymiai lengviau. Turėsim kokiu greičiu turą. Žiūrėk, visai greitai renka tekstą. Ne, nemėgstu, jau viskas atpratau nuo rinkimo tekstų, voice mailų siunčiu dabar jau. A, okei, okay. Gerai. Tai aš manau, kad šis žmogus net nereaguos į tą komentarą. Kodėl? Todėl, kad jau jie ten pripratė visko. Ta prasme, tu jokauju, aš taip sėdėčiau, man pažiūrėjau, Erika pažiūrėjau, Vitulskinė parašė komentarą, tai iš karto dingsti iš Seimo salės, varai į tūliką, užsirakini ir sakai, pala, tai Erika, tu čia man iš tikrųjų parašėjai, žinai, aš manau, kad sureaguosi, aš labai tikiuosi, kad kol mes dar filmuojam, jis atrašys, taip, kokiu ten širdelių gal atsiūs, kokiu emoji, kokiu gražu, gėlių puokštė virtualė, aš manau, kad jis galėtų. Palyginus. O jis tik vieną kartą buvo susitikę? Jo, laidoj. Ir jau taip iškart draugai? Ne draugai. Bet tu įsiekė? Jo, bet aš norėjau susipažinti, su ko aš buvau vieną laidoj. Matyti žmogus man patiko, ką pašnekėjo. Nu, šitas moka žaltys. Nu, seba. Va, tai okay. Dėl to. Turim? Gerai. Dabar duok. Spaudžiam. Spausk send. Ir štai, draugai, komentaras išsiųstas. Erika nenormali šizofrenė Erika. Labai normaliai. Pirmas komentaras, tu galėsi čia vos kokį, nežinau, savo CV'is rašyti, jeigu kada reikės. Pirmą komentarą rašau Žemaitaičiui. Šiaip visai draugiškas komentaras. Ja. Labai gražu. Super, Erika, dar vienas taškas į tavo sąskaitą. Keliaujam toliau. Kita užduotis mūsų laidoje vadinasi SMS istorija. Čia mes bandom paskaityti svečio kažkurį vieną iš susirašinėjimų. Nežinau, Erika, tu labiau SMS rašytoja, messengerio naudotoja? Messengerio gal, žinokit, dabar Instagramas messengeris. Nu, jau dabar taip, kad tokie laikai atėjo. Ok, tokie laikai atėjo. Nes galų galėtų pati minėjai, kad to garso žinutė greičiau šiaip iš tikrųjų. Jo, greičiau viskas vyksta, nes jau dabar nebespėjom lengti laiko, tai viskas. Ok. Atidarau messengerį. Pirmas dalykas, kurį matau, vat paskutinė žinutė, super mergaitės. Kas čia yra? Čia yra super mergaitės, tai yra, kadangi aš dabar mokinuosi konstruoti ir siūti, tai turime profesinį mokyklą į grupę. Vat. Taip. Ir va, ten mūsų yra grupė, mes čia, aiškinamės, ką, kaip kas klaidas darom. Čia draugytės, žodžiu, bendra mokslas, va. Ok, nes aš matau tik paskutinį eilutę, tai ten super mergaitės kažkokia ugnė parašė, jau ateisiu. Jo, čia sergam visi, neinam, žodžiu, čia. A. Ir dėl to, ką daro, klausėme, kokia pamoka buvo, ką pasakė, ką papasakė. Ok, kas yra Deividas Kundelis ar Kundelis? Čia yra buvęs mano bendradarbis. Kodėl buvęs, nes blogai dirbo? Ne, tiesiog
perspektyvos kitas jau žmogui atsivėrė, tai jis išėjo su viskeliais. Čia tas bus, kur žinai perspektyvus? Taip. Kur vis tarp darbų. Gerai. Davidai linkėjimai, jeigu žiūri, mes tik taip, įpavimo, ne? Taip, kas yra Kastė Svilaitė? Čia yra dizainerė viena Lietuvos. Irgi buvusi bendradarbė. Irgi buvusi? Taip. Ne, viskas ok, ar žodžiu, nesi kažkoks ok. Va, Merūnas tau irgi žiūri rašinėje. Taip, su Merūnu, tai mes laikant kontakto, čia faktas. Ok, bet taip žemiau truputį žiūri, žinai, nėra prie temų. Nu, čia, žinai, rytas, kad kas rytės spėjo užpulti tas. Ir ok, yra Dalia Vilčinskienė kažkai. Tai čia yra mano mama. Rimtai? Mamukas, labai įdomu. O tu atsimini, beje, būtų įdomu pažiūrėti, pavyzdžiui, su mama susirašinėjimo pradžią. Viskas yra apie darbą, apie kažką su vaikai darbas toks vat. Tai tipo jokių pletkų? Ne, jokių žinok, ten, kaip? Tai jeigu pletkai kažkokia jau gera, tu sužinai, tai jau skambinė ragelio. Jau čia, žinai, taip nėra kada net iš to smalsumo. Taip, reikia greičiau, ne? Taip, informaciją dalintis. Gerai, mes mamą pataupykim, aš manau, vėliau. Bus tikrai užduotis, kur mes mamą galėsim panaudoti. Jūratė Ablačinskaitė. Tai yra mano gera labai draugė. Kodėl? Jinai gera draugė? Ne, tiesiog mano širdies irgi dalelė. Tai jau čia turėtų būti, nes Jūratė sent a foto. Jau man nagai dabar. Niešti, kaip aš nečiau pažiūrėti, kokią nuotrauką atsinti. O Jūratė... O Jūratė yra labiau kur širdį lieja, ar kur džiaugsminga, ar kokia nors žinkas. Visomis pozicijomis. Ir širdį, ir pykti, ir ko tik norit. Visko ten su mūsų santykiais bus ir yra. Gerai. O kas yra Miglė Kazėnaitė? Čia yra ir viena iš stilisčių, ir beprotiškai protingas žmogus, ir irgi mano draugė. Čia mes yra vedami vieną kitą raganą, nes mes bendravom per mintis vieną su kitą. Wow. Čia jau šizofrenija kvepia, žinau. Net šitaip, ne? Jinai tikra žmogus yra, ne? Taip, čia nėra koks žbotas, kur tavo atsakinėja. Aš net nenau, žinok, paskaitom Jūratės Ablačinskaitės, pavyzdžiui, pradžia kokia buvo, kaip prasidėjo jūsų draugystė internetinė? Ne, mūsų draugystė prasidėjo per kitą draugę, tarp kitko bendrą draugę turim ir taip prasidėjo kažkaip tą draugystę, o internetinė, tai ką žinau, tiesiog pasifollowinu vieną kitą ir tiek, žinai, paskaitykite ten gal jūs matot, turėtų kaip, ten kaip, būti žandai, daug, jau, aha, jūs matot, jo, žiauri, gerai, taip, čia yra laida, kuri grimą iš esmės panaikina ir žmogus atrodo, kaip yra iš tikrųjų, labai gražu. Čia, žinau, kad yra su viskuotam. Ir kad viskas bus gerai. Labai ne. Taip, tik tiek? Tai žinau, kad aš tvarkausi labai visus reikalus ištrinėjai, kodėl, todėl, kad žinočiau, kas vyksta, turbūt, kad greičiau viską surasti informaciją. Rimtai? Tai tu tikrai nežiūrėjai laidos ir tu tikrai nieko nepratrinėjai? Ne. Erika, aš nes čia yra paskutinė žinutė. Pas mane yra, aš galim parodyti ir visur, va, pas mane, pavyzdžiui, ir čia labai nedaug. Nu, čia va. Visur pas mane taip. Nedaug yra, žinokit, nes, wow. Nes aš tvarkausi tam, kad nepasiklysti informacijoje. Ir tiek, arba jeigu sektų STT, neturėtų jokių įrodymų. Ne, jau manau, kad STT, jeigu sektų, tikrai rastų įrodymų. Wow, ok. Nu, kadangi jau mes pasiūratę užsukom į čiatą, nu mes ir pažiūrim. Pradžia yra, čiatos susirašinėjimo yra trečiadienis. Čia ką tik, kur buvo iš esmės? Čia jau garsiai neskaitykit. Dvi balsų žinutės, jo. Čia susirašinėjimo, žodžiu, balsų dvi žinutės ir tada, nes nėra kam dirbt, dar prie tamo sėdžiu su e-mailais. Nes tipo trečiokės susispardė iki mėlynių, tai socialinė mokytoja. Rimtai. Yra mokykloje jo, nei socialinė pedagogė. Tai jinai... Ir gal neskaitykit garsiai. Wow. Tada yra atsakymas Erikos. Nu, NH. Bet tai kaip žiūrėjau, ir jinai čia jos darbas yra. Taip, taip. Jinai neturi jokio kito darbo. Jinai taip, jinai yra socialinė mokyta mokykla ir dabar, žinokit, ten jinai sėdė išprotėjus. Ir aš sėdžiu savo darbais ir mes susidalinam, kokioje situacijoje esame. Šiaip, žinokit, gal nereikėjo man šitą čiatą užeiti, jo, nes čia yra tokių labai... pranašingų raganiškų sapnų. Pasapnavo čia vat, irgi atvejį, eina savo. Jūratė, buvo malonu susipažinti, aš bėgu iš to čiato, jo, kad manęs nesusapnuotum, nes čia, jo, bent jau kuom čia baigėsi, pažiūrėkim, gal kažkaip pozityviau. Ne. Šuniukas. Čia jos mėgantis šuniukas, mes jį vadiname krokodilu. Jis mažas ir toks pukuotas. Krokodilas? O koks krokodilas būna mažas ir pukuotas? Nu, va, toks va, šitas. Ok. Krokodilas čia. Jūratė pasirodo yra ragana ir jinai pranašauja, žinokit, dalykus. Ir taip. Dar socialinė mokytoja yra. Čia yra žiauru. Bet ačiū, kad leidai užėti. Šiaip gan baisu tavo žinutėse. Aš tau tašką iškart skiriu. Gerai, gerai. Keliaujam toliau.
Kita užduotis mūsų laidai vadinasi Telealijas. Čia Erika netrukus išsitrauks kažkurią kortelę. Ten yra 10 žodžių ir per vieną minutę, kai tu paskambinsi kažkam, tu turėsi apibūdinti kiek galima daugiau žodžių, o ta žmogus turės atspėti. Eselės. Aha, taip. Čia easy, čia labai paprasta. Tik čia yra telefoninis alias. Čia tu, kai paskambinsi žmogui, jis kai tik pakelia ragelį, minutę tiksi, tai reikia išrinkti mums dabar žmogų, kuris neuždavinėtų bereiklingų klausimų, kad kiek galima greičiau galėtų atsakyti. Tau šiaip kaip alias sekasi? Prastai, man šis visi žaidimai, kurie yra azartiniai, sekasi prastai, nes aš tiesiog matyti neturiu tos sėkmės ingrediento į save įdėto. Arba tu labai užsiazartini ir tu tiesiog sakai, nugi, sakyk, žinai. Šitas okay. Irgi gali būti. Tai tu dabar iš pradžių išsitrauk vieną kortelę. Jau, kada tos kortelės baigsis šiandien? Baigsis jos? Jos jau greit baigsis. Taip, šitą iš kraštelio. Dabar dar nevers. Dar nevers. Kortelę apversim tada, kai žmogus pakels ragelį. Jo, tam, kad ir būtų... Ir aš žinosiu, ką aš turėsiu jiems papasakot, ar ne. Tu pamatysi žodį ir manau, kad apibūdint tą žodį tau bus lengva. Tik apibūdinant žodį negalima šaknies to žodžio sakyti gerai, žinau, ir jo, ten labai užvedinėti. Čia iš streso tai visko bus. Nu, gerai. Gerai, bet čia yra niuansas tas, kad dabar tu pati gali pasirinkti, ką mes skambinsim. Mm. Kas yra žmogus, kur tu paskambintum ir jisai nemarinuotų laiko. Nes turėsi lygiai minutę. Dabar galvoju, ką čia tokio, kam čia tokio skambinti. Nu, žodžiu, gerai žinau. Kristina Lanka bus. Kristina Lanka. O kodėl yra, kas yra Kristina? Ir, čia yra žmogus, kurio teko dirbti ir po to tai įsivystė į draugystę. Matot, visi mano draugai beveik iš darbo yra. Nu, kaip faina. O tai, o kaip seniai pažįstama yra Kristina iš Lanka? Irgi apie 10 metų. 10 metų. Taip. Okay. Aš labai tikiuosi, kad Kristina Lanka yra tavo geriausias pasirinkimas. Aš tikiuosi. Tikrai irgi. Geresnio tu nesugalvoji. Aš galvoju, kad jinai irgi yra azartiška, jinai suvoks greitai, kas čia vyksta ir jinai greitai man padės visus sus bėdas įspręsti. Gerai. Primenu, turi lygiai minutę laiko. Įjung garsiakalbį. Taip. Aš turėsiu lygiai tą pačią kortelę. Aš galiu pasakyti, aš laidoju, taip. Taip. Tai čia tavo reikalas, kiek deginsi tų sekundžių. Kristina. Klausau. Sveika, Kristinėlė. Labutis. Aš žinok, esu dabar laidoju ir man reikia telealiasas vyksta. Tu turi atskirti žodį. Ką, tai bus du žodžiai. Tai yra ruduo, kur krenta tokie daiktai. Tai kas tai yra? Lapai. Ir kieno? Medžių taip. Taip, yra metų laikas pavasaris, vasara, ruduo ir? Žiema. Aha, yra gėlės. Žiedas. Taip, yra gėlė, tokia rugsėjai žydinai. Nu, nesvarbu, kada žydė, bet jinai turi tokį kaip, kas? Kardelis. Ne, toksai ryškų žiedai, aha. Jie kaip būtų kaip kolbutė tokia, kaip... Tulpės. Taip. Tai, o, Jezu, nežinau šitas, gerai, kur ryte nusiprausi ir valaisi kūną. Kas tai yra? Daiktas. Ne, valaisi kūną su daiktas. Taip. Ir dabar daiktas, kuris... Laikas. Laikas. Ačiū tau. 5 žodžiai, labai neblogai. Labas, Kristina. Labas. Mano vardas yra Timūras, Erika papuolė pas mūsų laidą ir iš jos yra atimtas telefonas šiuo metu. Tu žinok, dabar komplimentas didžiausias tau yra tas, kad Erika pati turėjo pasirinkti, kam skambins ir minutę laiko turėdama, kam čia sakys tos telealės žodžius. Tu buvai pirmas pasirinkimas pas ją. Super, tai jinai laimėjo, aš tikiuosi. Nu, jinai pasirodė respektabiliai, sakykim, taip. Laimėt dar nelaimėjo. Eina savo, kaip gerai. Kristina, ačiū, kad pakėlėjai ir išgelbėjai draugę. Tai ačiū labai smagu buvo. Ačiū, geros dienos tavo, iki. Ačiū, iki. Viso, oi, kaip smagu, bravo, 5 taškai yra, žinok, neblogai. Tai yra... Neblogas rezultatas. Labai ačiū tada, kad taip yra, kad bent jau į viduriką pataikėm. Super. O su Kristina, kiek jūs laiko pažįstamas? 10 metų. 10 metų. Taip. Ir apie vis dar 10. Jo, mes, aš žinau, kad mano draugai tokie yra ilga, labai ilga amžiai. Ne ilga mečiai, nežinau, ilga mečiai, ilga amžiai. Žodžiu, aš jeigu bendrauju, tai ilgai jau įsikabinu, kaip perkeisi čiukiu. O Kristina, kodėl tu ją pasirinkai, o ne kitą, pavyzdžiui, draugę? Nes kodėl tu tikėjai, kad jinai to taip greitai viską pasakys? Nes jinai viską labai greit supranta. Labai greit situacija, kad man labai patinka žmonės su... su suvokimo, geru suvokimo jausmu, pavyzdžiui, aha. Jeigu kokioje įsidylinimo situacijoje ir ne viską tu nori atskleisti, tu pažiūri žmogus ir jis supranta, kad čia jau nešnekėti, okay. Čia nutilti, čia reikia okay. Biški pašnekėti, čia reikia, tai ne va tokia labai orientuota, tas man patinka labai. Nu va, puikiai, 5 taškai, aš tik tai nežinojau, kad tulpės pasirodo ir rugsėjai žydį kažkur Lietuvoje. nežinau, čia jau botanikai, čia jau jūs nežinote. Čia taip būtent, labai jūs dar nežinot šitos rūšies. Bravo, 5 taškai tavo sąskaitoje, iš to rungty yra labai rimta. Keliaujam kitą užduotį.
Ir dabar paskutinė užduotis mūsų laidoje pavadinimu telefoniniai sukčiai. Čia netrukus Erika išsitrauks kažkokią... Aš visą su brastas sukčius. O to ir pamatysim. Tu netrukus išsitrauksi situaciją, kažkokią temą pokalbiui ir reikės paskambinus žmogui, neišsidavus, kad esi filmuojama, iš jo gauti sutikimą, pritarimą, kažkokią pagalbą, kažkokį judesi tavo situacijos pagerinimui. Tai va, ir jau aš tada duosiu žinoti, pokalbį vykstant, mes užskaitom užduotį, ar neužskaitom. Tai čia nebus prastai, Erika, aš net nebejoju, kad tu esi gi vaikystė, kam nors skambinus ir sakosi, ar jūsų vanduo pas jūs bėga? Sako, bėga, tai tada gaudykit ir dedi ragelį, ne? Ne, žinokit, kažkaip, aš žinau, kad atsirado tie taksofono aparatai, tai žinau, kažkaip buvo toks laikas, kai policijai skambindavom. Iš taksofonų? O ką sakydavot? Aš žinok, dabar net nelabai atsirado, kad tiek jokinga būdo, tiek smagu būdavo. Labai gerai. Trukdydavom žmonių gerų darbą, žodžiu. Tada dar nesuvokėm. Bet matai, pasirodo, tu irgi truputį blogėti. Gerai, Erika, išsitrauk temą pokalbį, pažiūrėsim dabar, kur tu čia, į kokį tu čia pasaulį pataikiai. O, Jezu, paskambinti darbdaviui, kolegai, prodiuseriui ir pasakyti, kad išinu iš darbo. Tai čia labiausiai tas mano, nu, galiu vienam žmogui paskambinti. Nu gerai, bandom. O Jezus. Čia nesupras nei kodėl, nei už ką, nei kodėl. Tai tu turėsi paaiškinti, jeigu jis klausi, vat, gyvą eterį, tu turi paaiškinti. Nes vis tiek, žinai, žmogus turės sužinoti. Negali sakyti, ai, aš sorry, išeinu iš darbo, padedam ragelį. Taip? Bet aš tikiuosi, tave bandys perkalbėti. Aš tikiuosi. Na, iškart klaus, kodėl, kas vyksta, čia žmogus, kuris nesupras. Ką sakys, kodėl tu išeini? Nežinau, sakysiu, ai, ruduo, depresija. Ne, susikys, tai praeista depresija. Tu žinai, kaip susikys, kad jeigu kodėl, tai tu sakai, kad mes su Merūnu išsikraustom į Ispaniją gyventi. Gerai. Gerai? Ja. Sakai, išvažiuojam ir jaučiu. Nu, tu kaip nors sugalvosi. Gerai. Bet mes turim iš jos išgirsti to tokį, kad jinai gailėsi, bando toje perkalbėti, o tu nenori, pavyzdžiui, niekai. Gerai. Tai ką mes skambinam? Svajūnė bus. Svajūnė. Kas yra svajūnė? Svajūnė yra mano darbdavys toksai. Dabar jinai dekretinėse, bet jinai yra daugiau mano darbdavys toks. Tu dabar skambinsi moteriai esančiai dekretinės atostogose ir tu jai tokią bombą numesi. Jo. Tu nebaisu, kad sveikata žmogui sušlubos? Ne, nu, tai ką. Sako, aš dekretinės, aš sako, čia mes tuim darom, o dabar tu čia iš darbų išėjai. Ne, tai ne? Labai tikiuosi, aišku, dabar jau. Aš nerandu svajūnės, tu susirask svajūnę. O svajūnė jau į draugų kategoriją patenka, ar čia yra kolegija? Labiau draugų kategorija, bet. Aš tikiuosi. Ir daugiau labiau bendradarbio. Gerai, čia laiko neskaičiuojam, neišsiduok, kad filmuojamasi. Svajūnė iš akės. Kažin, ką dabar veikia? Kaip matot, Erikai rankos net nedreba. Jo, man tai, aš tą negapuoju. Tu tikiu supranti, kad jeigu svajūnį negalim skambinti, kitam produseriui reikia skambinti. Tai galvoju, kam sekančiam. Ką jis gali dabar veikti? Su vaiku tikriausia bus irgi, žinokit. Gerai. Kas yra svajūnės, po svajūnės kas eina? Galvoju dabar apie tokį Raimondą. Bet jau Raimondas tai labai rimtas. Jau čia yra jau darbdavys turminė, jau nebe net... Rimtas jau čia labai gerai. Labai mums va šitai reikėjo. Mums labiau Raimondo netgi reikėjo negu svajūnės. Nes Raimondas... Bet po to tu pasakysi, kad čia šiokaujam ir čia kad laida ir taip toliau. Pažiūrėsim, kiek jis supykęs bus. Jeigu labai piktas, tai padėsim tyliai ir jau ten... Ne, aš tau padėsiu viską uždavęs. Nes negaliu nieko. Tu nesijaudink. Man svarbu, kad Raimondas susinervintų truputį eterį. Čia būtų labai gerai. Nežinau, ar susinervintų. Nežinau. Nu, tai labai toks išlaikytas žmogus, labai išlaikytas vyras amžiui. Taip, labai toks kolega numeris vienas galėčiau vadinti. Raimondas. Sveiki, Raimondai. Labas. Aš, žinokit, skambinam tokią žinę, kad galvoju, žinokit, išėjti iš SMK. Ta prasme, išėjti, kodėl? Nes su Merūnu kraustumės į Kauną. Aha. Taip, tai dabar, Erika, dabar tu man pasakyk, tu čia kalbi apie ateitį, nes dabar tai užbaigsi tuos egzaminus, taip? Po savaitės galvoju. Nu, tai
Nu, tai žiūrėk, Erika, tai aišku, jeigu jūsų taip plostosi viskas, tai suprantama, taigi neliksit dėl SMK Vilniui, jeigu klostosi tokia situacija. Bet tai man tada tai yra šiuo metu svarbu, kad tu plauk, šiandien yra egzaminas, ar ne? Taip, šiandien. Šiandien egzaminas, o kitą savaitę dar yra perlaikymas, ar kažkoks. Taip. Nu, ir tai tada, tai būtų tada viskas, užbaigtume šį semestrą, o tada jau kitą semestrą tu nebenorėtum pas mus dirbti. Nu, jau nebe. Ar... Ir šio negalėtum. Nu, tai žiūrėk, Erika, tada jau apie tą ateitį, tai mes galėtum ir atskirai pasikalbėti, nes, nu, visaip gali būti, jeigu tu matysi, kad tau smagu ir norėsi, tai galima pagalvoti, ir Kaune yra SMK padalinys, ir ten yra KPI studentų, ir ten yra tas dalykas, tai vat jeigu bus noro, tai galėsim irgi apie tai padiskutuoti ir pasikalbėti. Supratau, Raimondai, supratau. Raimondai, sveiki. Sveiki, Raimondai. Mano vardas yra Timūras. Ir aš esu velnis, kuris filmuoja dabar laidą, kurioje yra Erika. Ir jai buvo liepta. Jinai ne savo noro turėjo jums paskambinti. Ir jums tokia bloga naujiena pasakyti. Iš tikrųjų, čia yra melas. Jinai niekur neišeina, Raimondai. Tai aš, žinokit, noriu nuraminti. Jinai lieka jūsų komandai. Ir mes žiūrėjom, kaip jinai susitvarkys ir jinai išdrys. Jinai išdryso, jinai šaunuolė yra visiška. O Raimondai, aš jums linkiu, nežinau, geros labai dienos, nes nieko blogo nenutiko iš esmės. Tai tada dvi labai smagu. Fantastika. Raimondai, ačiū, kad pakėlėt ir dar sikelį sėkmės jums. Gerai, ačiū. Visa. Wow! Bitaka! Karšta, aš permušta karščio. Žmogui stresą keliu per darbo dieną. Wow! O tai Raimundas yra SMK kažkoks jau vadovas, ne? Erika, bet tu dar galėjai pastumti, sakyt, kad aš net Kaune nebegaliu. Aš žmogus, jis labai rimtas, toksai labai atsakingas, labai toksai išnai, tai man jau... Žiauriai gerai. Bet tu padarėjai. Erika, tu esi šaunuolė, aš tave sveikinu. Visi taškai yra tavo, išskyrus tuos 5, tik kur per tavelės esu rinkai, ten galiai 10 surinkti. Ne, man žinokit, aš džiuvo. Tikrai nesidarius taip? Ne, nesu. Man tiesiog, aš dar po to išėjus ir paskambins Raimondui. Jo. Raimondas, sakysiu, čia prikolas, sorry, bet jis šiaip supranta prikolas. Tik jis viskas, aš girdėjau iš balsų, viskas suprato. Jis viskai suprato, nelabai suprato pradžio, kad čia vyksta. Erika, tu esi super bravo, aš tau gražinu tavo telefoną. Ačiū viskas, labai. Tavo dabar gyvenimas grįžti normalias vėžės. Tavo stimuliatorius širdies. Taip, beje, pažiūrėk, ar netrašė nieko Žemaitaitis. Labai įdomu, nes tikiuosi, kad jisai turi to laiko. Pažiūrėsim. Nežinokit, jisai netrašė man nieko. Čia yra vadarbiniai mano žinutės. Tai tu dabar gali arba palikti žinutę ir laukti, kol atrašys. Jau paliksiu tikrai šiam irgi žinutę. Arba išsitrinti, nu kaip kas daro, žinai. Tai dabar jo, tavęs laukia gražus pusdienis atsakinėjant žmonėm, kodėl... Jis paskambinant direktoriui. Bravo, Erika Vitulskinė, klausyk, bravo, tu viską atlikai, mums baudos nereikėjo, ją galėsi išsitrinti. Gerai. Ir tikrai puikiai įveikė, su stresu tvarkaisi puikiai. Kūno kalba, kaip matot, nelabai pasikeitė per visą laidą, kaip taip, buvo susispaudusi, taip ir iškentėjau. Ta lietaus lašo poza. Dabar bus išeisit. Jo, sveikinu tave, Erika, ačiū, kad atėjai, buvo labai smagu, sėkmės tau. Stresiuko biškai gavau. Nu va, bet šilčiau pasidarė. Nu, tikrai taip. Draugai, lygiai po savaitės bus kita mūsų laida, duok paskambinti, įsijunkit, nepraleiskit, lygit su du tave. Iki, ate. Ate. Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam.